Lietuvos lauko galerija. Baltijos dukra. Paroda angelų ir ne tik. Šįkart lankausi Plokščiuose ir einame Vaiguvos gatve upe. Pažiūrėkim, kaip visą tai atrodo. Šalia padaryta pėstiesiems. O šalia tas upelis gatvina, tai dar niekur nemačiau tokio Lietuvoje. Nieko panašaus. Primena kaip kokį Himalajų ar Alpių kalnuose esantį upeliuką, kurio žmonės taip pat naudojasi irgi kaip keliu. O čia praėjau žirgų. Vėlgi diena pasitaikė fantastiška. O čia upė gatvė. Audrius Starkauskas tikriausiai. Labai meniška upė gatvė, pažintinis takas visomis prasmėmis. Ir fotografijų paroda, ir dailės paveikslų daugybė. Smagus takas. Šalia sodybos žmonių. Šuniukas kažką nori pasakyti. O čia dviratis koks įdomus. Meninės instaliacijos. O kaip įdomiai čia atrodo. Čia kaip pasistengta. Pro arką praeinam, tiltukas dar vienas. Einame link Piliakalnio ir jau perėjom tiltuką, atsidūrėm kitoje pusėje upelio, upės gatvės. O čia kaip akmenukai sudėti gražiai.
Štai trečias tiltukas, kurį pereinu, vėl atsidurdamas kitoje pusėje upės ar upelio. Takas yra 3,5 km ilgio. Jis yra žiedinės formos, taip kad aikštelė, kur pasiliksite automobilį, ten ir sugrįšite. O, gegutė. Pirmą kartą šiais metais girdžiu ją ir pasisekė man, kišenėje turiu monetų. Štai ir 4. ar jau 5. pamečiau skaičių net. Daug tiltukų, daug perėjimų, vingiuoja upelis. Va ten ir sukasi. Čia labai gražus miškas prasideda, paėjus kiek toliau taku. Ir kalvelių pasitaiko į kalnių, kur tenka palypėti. Gegutė lieka už nugaros jau. Va, kur išlendame pakeliai kalvą. Va, iš čia atėjau. Užsisuko mano kelias ir pradeda dabar vėl leistis pradėsiu tuo jau pat. Štai dar vienas tiltukas. Vienas iš gausybės. Jų čia tikrai nestinga. Pereisit upelį į vieną ir į kitą pusę daugybę kartų eidami. Štai yra vienas pakilimas į viršų ir truputį į kairę atsišakojimas žemyn. Šventaduobė. Pasižiūrime iš arčiau. O, ir šulinukas ten. Čia spėju, kad jeigu ištrokštate ir neturite savo vandens, štai yra šulinėlis. O, nematau jokio paaiškinimo, kodėl būtent čia vat vidury miškelio padarytas va toks altorėlis su šventųjų paveikslais. Įdomi vieta. Čia galima prisėsti, pasimelsti, jeigu kas tik tai nori. Palieku šventaduobę ir lipu toliau. Prieinam dar vieną parodą. Kančių keliai. Memorialas įkurtas 92 metais. Klebonas senukai davė maldaknygę Škaplierius. Senukas pamatė baltai apsirengusią merginą ir išsigando.
Legendomis apipintas stebuklingų gydomųjų galių turinti šaltinis ir Lurdas Didžiupio upelio šlaite. Plačiausiai žinoma legenda pasakoja apie švenčiausios mergelės Marijos paveikslą ištrauktą iš Nemuno ir stebuklingai atsiradusi prie šaltinėlio. Griovoje kažkas vakarais pradėjo raudoti. Seniūnijos darbuotojų sumanymu 2002 metais tautodailininkas Sederevičius sukūrė miestelio laikrodį. Laikrodis tapo miestelio simboliu. Prie jo vyksta pasimatymai, susitikimai, tradiciniai bendruomenės renginiai, naujų metų sutikimai, užgavėnių šventės ir kita. Prie laikrodžio įrengta vaikų žaidimų ir poilsio aikštelė. Šios idėjos sumanytojas ir kūrėjas J.K. Zakauskas. Geriau tu prasmegtum toje griovoje. Nu čia taip parašyta. Prie Vaiguvos. Čia gaiviausias pavasario rytas. Čia žaliausi berželiai kalne, moja glosniai geltonai pražydę ir prie tilto sutinka mane. M. Skulščiuvienė. O koks šaunus suolelis. Mergina panoro tekėti už neturtingo vaikino. Štai matosi Nemunas, kitoje Nemuno pusėje Raudonė visai netoli, o toj pusėje maždaug.